Tai labas ir sveiki atvykę į mano žadėtąjį plaukų video. Aš esu darius video apie plaukus prieš 3 metus, jeigu kam įdomu pažiūrėkit, nes jie dar buvo trumpi, tai palyginimai kiek ataugo. Žinau, kad klausit dėl šitos šukuosenos, tai iškart pasakau, čia yra garbanos šaltuoju būdu, nekenksmingu būdu, nes tiesiog susipyniau 4 kasytės, 2 čia, 2 čia, ir surižau kuodą ir ėjau mėgoti. Vakar išplauta galvoja ir šiandien va taip atrodo. Nieko nedėjau, nepurškiau ant plaukus, turiu omeny jokių formavimo priemonių. Žinoma, išsileis, bet nu dėl video. Vakar į savo Instagramą keliau story, kur galima klausti apie plaukus. Jeigu manęs nesekat, tai būtinai pasiekite. Instagramą parašau čia. Ir vakar tiesiog žmonės klausė apie plaukus mano daugybės klausimų. Ir aš juos visus atsakysiu, bet papasakosiu viską nuo pradžių. Mano plaukai iš tikrųjų yra genetiškai labai geri. Ta prasme, tai yra grina genetika, nes genetika apsprendžia, kiek mes turėsim plaukų svagunėlių, ta prasme, koks bus kiekis plaukų ir kiek ilgai jie gyvens, tai yra, kokį ilgį jie pasieks. Jeigu neauga plaukai, tai vadinasi, jų genetinis gyvenimo amžius yra šiek tiek trumpesnis, tai yra porą metų ir jie auga ir kai ateina jų tas mirties, tiksliau iškritimo taškas, jie iškrenta. Todėl yra toks jausmas, kad plaukai neauga. Jeigu genetinis tas jų gyvenimo laikas yra ilgas, tai jie gali užaugti labai ilgi, dėl to, kad jie iškrenta žymiai vėliau, nes jie ilgiau gyvena. Viskas, tame ir visa paslaptis. Pirmiausia yra genetika. Nieko, kažko per daug nepribursi. Bet manęs jau ir klausė, buvo vienas klausimas, ką daryti, jeigu genetika neapdovanojo ir kiek lemia įdirbis, kiek lemia genai, tai genai lemia labai daug, bet mes tikrai daug ką galime ir padaryti, kad plaukai atrodytų gerai. Tai visą laiką aš siūlau pasirinkti tokį ilgį, kuris atrodytų gerai, kad galai nebūtų nutriušę. Ta prasme, kai yra galai 3 plaukai, tikrai neatrodys normaliai, reikia žiūrėti, kad tie galai būtų stori, ir kirpti ties ta vieta, kad jie būtų stori. Ir tada geriau yra trumpas kirpimas, negu ilgas su 3 siūlais pagal mane. Man yra labai gražu visi ten tie karė ir bob kirpimai. Aš pati norėčiau irgi čia plaukų, bet tik tie, kad aš juos turiu, tai man noris juos ir turėti. Jeigu būtų ploni ir netrodytų gerai ilgi, tai tikrai, tikrai nusikirpčiau, nes man žiauriai gražus yra šitos šukuosenos. Ir tai leidžia žymiai lengviau gyventi, gali dažniau plauti, gali daugiau netgi dažyti dėl to, kad greit nukerpi. Žodžiu, tai pasirinkit savo ilgį, nesudėvinkit to ilgio, jeigu jis netrodo idealiai ir tiesiog visą laiką labai rekomenduoju atsirinkti sąžiningai, tiesiog būti sąžiningu pačiam su savim ir visą laiką kirpti taip, kad galai atrodyt, kaip aš sakau, kaip nukirsti. Žinoma, kirpimo dar irgi klausimas, bet nu, man taip asmeniškai gražiausia, todėl aš taip rekomenduoju. Ir ką mes dar galim padaryti dėl plaukų? Žinoma, yra labai daug faktorių, kurie lemia plaukų slinkimą, trupėjimą ir panašiai. Tai pirmiausia yra sveika gyvensena, apie tai daug nereikia net kalbėti. Tai yra miegas, stresas, mityba. Sveika mityba pilna vitaminų, mineralų, labai svarbus yra gerieji riebalai, gaunami, pavyzdžiui, iš riešutų ir augalinių aliejų, augalinių riebalų. Taip, ir tiesiog susibalansuoti mytybą, kuo mažiau to šlamštmaisčio, taip pat vandenį gerti. Aš čia nieko naujo nepasakysiu, čia yra atskira tema, jeigu norėsit padarysit daugiau video, planuoju padaryti video apie streso valdymą, tai užsiprenumeruokit, nes tikrai bus tokių. Jo, ir kas dar? Taip pat labai svarbu nepamiršti to fakto, kad tarkim kai kurios lygos ar sutrikimai, net ne lygos, tarkim hormonų disbalansas tikrai gali labai neigiamai paveikti plaukus, tą sukelti slinkimą. Ir dėl to labai rekomenduoju išsitirti kraują, pasižiūrėti, kaip yra su geležim, kaip yra su skydliaukės hormonais, kaip yra šiaip, kartais galima tiesiog platesnius tyrimus pastaryti, mineralų vitaminų trūkumas. Tai skydliaukė ir geležis čia yra labai labai didelis priešas plaukams, jeigu kažkas yra vat, su tais dalykais ne taip, tai būtinai išsitirkit, tiesiog pas šeimos gydytoją. Jeigu turit vat, kažkokį vat, problemą su plaukų slinkimu, nors šiaip 100 plaukų tikrai per dieną iškrenta ir kuo jie ilgesni, tuo labiau matosi. Aš kartais gavau jėzau kiek plaukų, bet paskui pasižiūriu, kadangi dėl ilgio jų tiek daug ir atrodo. Mano siurblys robotas yra tikrai daug prisivalgęs jų. Streso valdymas yra atskira tema, tikrai aš apie tai dar kalbėsiu, nes čia irgi vienas iš pagrindinių plaukų žudikų. Ir dabar perinam prie rutinos, nes labai daug kas klausia apie mano naudojamas priemonės ir šiaip kaip prižiūriu plaukus. Šitam video nėra nei vienos sponsorinamos priemonės,
viskas, ką rodysiu, yra mano pačios pirkta. Aš nesu gavus nieko savo plaukams, nors esu rašiusi vienai firmai dėl šampūno, bet man netrašė. Aš ir influencinimas. Žodžiu, viską aš pirkau pati ir aš neturiu kažkokio favorito, kurį naudoju visą laiką. Aš labai dažnai keičiu. Dar buvo klausimas dėl natūralių priemonių ir tų visų alecheminių priemonių, nors viskas yra chemija, taip negalima sakyti, bet alecheminių priemonių su visais ten parabenais, SLS, žodžiu, tai stipriais plovikliais, silikonais ir taip toliau. Aš nežinau, žinokit, aš bandžiau pereiti prie natūralių, bet plaukai buvo šiaudiniai. Nors daug kas sako, reikia praeiti tą fazę ir tada jau jie atsigauna. Bet aš, pavyzdžiui, vis tiek man ranka vėliau vėl eina prie tų silikoninių, nes aš noriu plaukus galėti šukuoti. Yra įvairių nuomonių. Yra nuomonių, kad šviesintiam tokiam nualintam plaukam jau niekas daugiau ir nepadės, tik tai silikoninės priemonės. Yra nuomonių, kad reikia pereiti šitą etapą. Ir žinote, yra toks video, net kažkur Instagram'e būdo, kaip šukuoja šlapius plaukus, ne tai, kad šukuoja, bet su žirkliam, tai braukia ir tie visi silikonai nueina šalin. Aš nežinau, aš labai norėčiau pasidyti tą detoksikaciją plaukų ir perėti grinai prie vien natūralių priemonių, bet dar kol kas neturiu jokios sistemos ir pamatysite iš mano naudojimo priemonių. Aš dar nežinau, žinokit. Šviesinti plaukai, čia bus dar atskirai dar pašnekėsiu, ką daryti, kad jie gerai atrodytų, bet pradėkim dabar nuo rutinos. Aš plaunu du kartus per savaitę, manęs klausėt ir kas kiek laiko plaunu. Plaunu du kartus per savaitę ir galiu pasakyti dienas antradienį ir šeštadienį. Nebent būtų kažkoks budėjimas antradienį, tada budėjime aš jau ten nelabai plaunu, nes mano džiavinimas užtrunka belekiek. Tai žodžiu, visą laiką būna du kartai per savaitę ir buvo klausimas, kaip išeina taip retai. Ir ar riebaluojasi? Taip, mano plaukai belia, kaip riebaluojasi. Žinoma, kai yra šviežiai dažytos šaknis šviesiai, tai jos yra sausesnės vien dėl peroksido. Bet mano plaukai yra labai besiriebaluojantis su sausais galais. Tai čia yra, o dieve, prakeiksmas. Bet aš neplaunu dažniau dėl to, kad vienas dalykas tai labai kenkia galams, labai kenkia visi tie plovimai. Galam geriausiai jūs iš visko rečiau plauti. Ir šaknims vėlgi yra tas paradoksas, kad visgi daugiau riebaluojas, ane? Kai per dažnai plauni, bando galvos oda kompensuoti tą natūralių riebalų praradimą ir dar daugiau išskiria. Aš taip esu pripratusi jau netgi daugybę metų ir man taip gaunasi, bet kadangi greit riebaluojasi, aš galiu tik vieną dieną nešiot palaidus plaukus. Antrą dieną aš jau rišuosi. Tai išeitis yra šukosenos, surišti plaukai, kodukai, netgi sulyzinti plaukai, kam tinka. Darausi dažnai sulyzintas šukosenas ir taip ištempiu tą laiką tarp plovimų. Žiūrėkit, kad nebūtų per daug įtempti plaukai. Aš kartais mėgstu tą aukštą kasą ir būna belia kaip įtempta ta gumelė. Nėra sveika, bet čia yra progių, jeigu reikia gerai atrodyti, turbūt galvo neplauta. Tai va, tai tos įtemptų plaukų šukosenas tiesa dėl gumelių, žiūrėkit, kad nebūtų su metaliuku. Labai didelis peilis plaukam ir žiūrėkit, neriškit visą laiką toj pačioj vietoj, nes per tą vietą nulūš plaukai. Visą laiką keiskit aukštį, lygį ir tą stiprumą. Tai va, tai mano tų šukosenų, kas žiūri mano vlogus, tai visą laiką matot, kad aš tikrai vieną dieną tik būnu palaidais, o paskui kitą dieną jau būna visokios surišimo šukosenus. Jeigu trūksta idėjų, tai būtinai pasižiūrėkit mano vlogus, nes aš visą laiką parodau. Ir ką, kas dar, tai va, tai tas plovimas yra retas ir aš labai stengiuosi nenaudoti karščio. Čia vėlgi, jeigu norite užsiauginti plaukus ar šiaip dažyti ir panašiai, stengiatės kiek įmanoma nenaudoti karščio. Aš vakar irgi susiplanavau taip, kad išsiplauk biškelį anksčiau, kad iki nakties išdžiūtų natūraliai ir vakar feno nebuvo. Savaitgalį kartais tenka, nes norim išeiti kažkur, nes plaunu šeštadienį rytą. Tai žodžiu, bet stengtis kuo mažiau to karščio naudoti. Formavimo priemonės žiauri retai. Labai retai naudoju, galbūt tai irgi yra viena iš priežasčių, kodėl atauga ilgai, nes tikrai karščio yra minimaliai. Dabar apsaugeno karščio. Prašyt parodyti. Aš tepamos neturiu, turiu va šitą Good Hair Day Heat Protect Spray, bet čia yra daugiau kvepalų negu naudos, man taip atrodo, nežinau. Purškiu, kad purkšti. Esu ieškojusi kokios grinai, konkrečiai medžiagos moksliškai rodytos, kad padeda, tai ten tokį sąrašą net buvau susidarius, bet iš tikrųjų neradau nei vienos priemonės, čia prieinamos, kai būtų visos tos medžiagos, šiaip patys tie silikonai apsaugo nuo karščio. Amerikoje keletas produktų, į kuriuos eina visos tos minėtos medžiagos, bet, žodžiu, nieko kažko labai ypatingo negaliu rekomenduoti. Šiaip tai patinka, skaniai kvepia, norėčiau, kad nebūtų visų šitų kvepalų, norėčiau, kad būtų labiau vien tik tos apsaugančios medžiagos, bet vat panaudoju. Tai vat klausimas šitas atsakytas.
Toliau, kai aš plaunu galvą, plaunu du kartus, muiluoju du kartus ir tada, žinoma, kondicionierius arba kaukė laikoma ilgai, kol duše visus dalykus pasidarai, tą kaukę laikoma, aš tiesiog su žnyptu susisegu ir laikau tikrai ilgai. Tada skalavimas, galų pačių taip nelabai skalauju, nes ir taip to nutekančio vandens yra, taip prasme, prigauna tą nutekantį vandenį, bet būtinai išskalauju labai gerai čia, nes jeigu būna natūralesnės priemonės ar kažkokie aliejai, būtent vat, kas turi sausus plaukus, labai reikia žiūrėti, kad gerai išsiskalauju, nes kartais būna lieka, va čia iki šį paskui ranką ir būna riebalas. Tikrai su daug priemonės turėjau šitą problemą, tai labai stengtis gerai išskalauti su to dušo galva visur čia, bet ko mažiau liest galus. Vėliau, ką aš darau kitaip, ką pastebėjau, kad aš darau kitaip nei dauguma žmonių, nei dauguma moterų, aš naudoju du rankšluosčius plaukų sausinimui. Kirpyklai man labai nepatinka, uždeda vieną rankšluostį su tais varvančiais plaukais ir tada iškart džiovina. Žiūrėjau, man šitas nepatinka. Aš turiu vieną rankšluostį, aš labai gerai nugrėžiu, bet negalima taip grėžti, aš tik taip nuspaudžiu. Dedu pirmąjį rankšluostį, palaukiu gal kokias 5 iki 10 minučių, tada dedu antrą rankšluostį ir tada su juo vaikštau jų biškelį ilgiau, tai tas mano antrasis rankšluostis yra kaip tas turbanas vadinamasis, ir su juo vaikštau ilgiau ir su rankšluosčiu būnu kokį pusvalandį ir tada tik tai jau išleidžiu ir jeigu jau reikia mirtinai džiovinti, tai džiovinu, bet stengiuosi dar irgi palaukti, natūraliai pradžiūti, tai toks mano patarimas, taip darau ir sakau, dviejų rankšluosčių kaip minimum man reikia. Taip, vėliau aš naudoju purškiklį kokį nors, kad iššukuočiau geriau plaukus, jis pas mane pagrindės silikoninis, galbūt reikėtų atsisakyti. Aliejuką irgi karts nuo karto, ne visada, aš kažkaip tais aliejukais nesu žiūri susižavėjus, bet manęs klausėt, tai irgi parodysiu. Nu ir va, ir taip iki kito karto, sausas šampūnas tik progo, labai blogai galvos odai, žiauriai blogai galvos odai, gali sukelti pleiskanas, bet turiu sausą šampūną ir kartais, kai reik šukuosenas, ypač čia prieki pasikelti. Naudoju, bet žiūrėkit, kad labiau ant plaukų purkštumėt ne ant galvos odos. Tai dabar parodysiu priemonės, kokias aš naudoju. Tai čia susirinkau, ką aš turiu šiuo metu namuose. Tai dabar šiuo metu naudoju tokias šiek tiek natūralesnės ir čia yra brangesnės, nes kainuoja toks vienas buteliukas virš 20 eurų. Maria Nila True Soft Conditioner ir šampūnas. Tai pirkau iš savo kirpyklos, nes paprašiau, kad kažką parekomenduotų. Tai čia yra šiek tiek į natūralesnę pusę, turi gerųjų silikonų, gerieji silikonai yra tie, kurie lengviau užsiplauna iš plaukų, blogiai silikonai yra jau tie standartiniai, kur visose pigiose priemonės yra, gali pasigūglinti, yra lentelės, yra tiesiog paveiksliukai, kuris gerasis, kuris blogasis, nes čia įsiminti yra neįmanoma. Bet šitas priemonės jau yra į natūralią pusę, aš vakar pas jom ploviau, plaukai jau šiek tiek šurkštesni, po plovimo sunkiau šukuojasi. Bet iš tikrųjų neblogai, patinka visai, bet čia tiesiog dar neseniai tik tais bandžiau. Neseniai sunaudojau, va, kaip tik vlogę dabar įkėliau šampūną, va, pavyzdžiui, pabaigiau šitą iš garnyro. Čia yra balzamas, aš jo tiek nesunaudojau, nes aš turiu visokių kaukių, tai man nesutampa tas naudojimas. Šiaip visai patiko, nieko čia kažko labai ypatingo nėra, bet man garnyro tos visos hair food, visa ta linija, visos tos rūšys iš tikrųjų patinka ir kaukė, pavyzdžiui, bananinė plaukų kaukė arba papajų plaukų kaukė, irgi šiek tiek yra į natūralesnę pusę, tikrai patinka. Ir šitas aloe vera drekinanti linija taip pat šiaip iš tikrųjų neblogai. Ir šampūnas patiko, ir balzamas patinka, bet šiek tiek man trūksta to drekinimo, aš turiu prieš tai kokią aliejaus kaukę pasidaryti. Kartais darausi aliejaus kaukę prieš plovimą pusę valandos arba valandą, dar geriau kokį nors aliejų tiesiog plaukus įdedu, įtrinu. Ir tada biškai prabūnusi, bet vėliau tinka va tokie silpnesni šampūnai. Pilkinimas, atskira tema blondinėms, SL, pačios mylimiausios priemonės Lietuvoje, tose ale rusiškos kosmetikos parduotuvės ir šiaip iš kirpėjo, aš iš savo kirpėjos pirkdavau, labai patinka man SL kaukės pilkinančios, to prasme, neišsausina plaukų toks jausmas, aišku, daug chemijos, šita cheminė pusė, bet nu man patinka, to prasme, labai malonu naudoti. Kas nebijo blogų sudėčių, silikonų ir taip toliau, aš ilgą laiką naudojau Gliscour, rožinę liniją ir tamsiai žalią liniją. O jezu, aš tamsiai žalia ir va šitą šilkinius plaukus padaro, bet čia yra žiauri, žiauri chemija ir žiauri, žiauri silikonai. Čia žino, tokia, kai būna labai greit reikia plaukus atstatyti kaip nors bent tam kartui, ale, kad jie gerai atrodytų. Tai čia toks, nu, biškai kaip makijažas plaukų, kurį paskui nusiplauna ir nieko gero nelieka, bet nu, žinokit, turiu dar vieną nepradarytą. Taip pat labai man patinka šitą Greenfields
intensyviai maitinanti plaukų kaukę su kokoso aliejum, šiuo metu realiai viena iš labiausiai patinkančių. Tiesiog irgi va, pamaišau su kitom, panaudoju, labai gerai plaukai išsišukuoju po to. Faina. Taip pat, purškiklis, visą laiką šitos bliskar naudoju jau daugybę metų, manau, daug merginų apie šitą dalyką žino. Čia irgi yra grini silikonai, bet aš kažkaip, nu, net nežinau, gal net ir jau psichologiškai visą laiką paplavimą vėliau prieš šukuojant su purškiu. Labai patiko šitas Hair Doctor dalykas, čia yra kelioninis dydis. Irgi kirpyklose būna jį naudoja, man labai labai jisai fainas, vėlgi silikonai. Aliejukas, kerastazės turiu, turiu dar pas draugą ten tą L'Oreal'o tokį kokosinį. Kaip sakau, aš nesu didžiulė fanė aliejukų ir dar klausiu, ar nenuplaunamą balzamą naudoju. Ne, nes jau man ir tų purškiklių užtenka ir dar jeigu tas karšio apsaugojimas, tai apsaugomas nuo karšio, tai jau man yra biškai daug. Tai neturiu dabar šiuo metu, nenaudoju, bet naudodavau. Man yra lengviau tokie purškimi dalykai, nes jeigu aš naudoju grinai vat, balzamą, man susitelkia vienoje vietoje ir neišsiskirsto. Šitas, nu, visai nieko iš tikrųjų, visai patinka, bet irgi nėra kažkas žiauriai ypatingo. Turiu nusipirkus šitą EOS laboratorijos makadamiją dalyką, daug kas yra išgyręs, nes šito yra sudėtis normalesnė, aš dar nepradariau. Lietuvoje pirkau vasarį ir dar nepradariau, nes dar nesinaudojau šito, aš nemėgsiu dviejų tų pačių priemonių turėti atsidarius. Tai žodžiu, šitos makadamijos esu turėjęs šampūną ir balzamą ir man žiūri riebalino plaukus, taip žinoma, man išsiplaudavo visiškai, tai žodžiu, nelabai patiko. Ir turiu Olapleksą, trečio numerio, Olapleksas tai yra tokia cheminė medžiaga, kuri vėl sujungia sutrūkusias plaukų jungtis. Aš rekomenduoju daryti kirpyklui tą procedūrą, tai yra daroma tokia kirpyklinė procedūra, kaip plaukų kaukė, palaikoma ir vėliau normaliai ten išplaunama ir su balzamu. Darausi aš kiekvieną kartą, kai dažau plaukus, tai yra kažkur kas 3 mėnesius ir palaikymui iš tikrųjų reikia šitą naudoti, bet aš labai tingiai jį naudoju, nes čia reikia prieš plovimą laikyti ant šlapios galvos, nu žodžiu, kažkaip atrodo sudėtinga, bet nėra gerai, nes aš skaičiau, kad reikia tada pastoviai naudoti, jeigu naudoji. Aš nenaudoju pastoviai, nieko blogo neatsitiko, bet nežinau. Jeigu nori užsimti, tai reikia užsimti, labai girdėjau gerų atsiliepimų apie šampūną, balzamą ir aliejuką, bet aš dar jų nenaudojau, tai nežinau. Reiks kažkada išbandyti, manau. Tai va, tai Olapleksas chemija, bet atstato tos plaukus ir tikrai jaučiasi efektas, bet nėra panacėja. Ta prasme, jis išsiplauna ir tie plaukai vėl grįžta į pradinę padėtį. Faina, naudoju, tiksliau visą laiką darausi tą procedūrą, kai būnu kirpykloje, kai yra proga. Bet tai nėra taip, kad tu sudegini savo plaukus ir jie atsistatys. Niekas neatsatys sudegintų plaukų, niekas, tik kirpimas. Todėl aš irgi turėjau kažkada išviesinau iš jodų, nusivalinau, turėjau vis tiek galiausiai kai čia nusikirpti, nes nėra prasmės kažko bandyti saugot. Jeigu padarėjau tokį dalyką kaip šviesinimas iš jodų plaukų, iš jodai dažytų plaukų. Taip, tai va priemonės parodžiau, pas draugą, beje, dar turiu Natura Siberica, ten yra tokia oblepikha, nežinau kaip ištarti, šviesi žydra linija su geltonu oranžiniu, labai patinka, ten irgi yra šiek tiek natūralesni tokie ingredientai, labai labai patinka, bet kai aš ją per daug naudodavau, seniau man buvo pleiskanų atsirado, tai aš taip ir nesupratau, bet dabar vieną kartą per savaitę, nes plaunu ten gal, kaip ir normaliai. Taip pat galvos šveitiklį turiu, tiksliau galvos ados šveitiklį iš tos pačios Natura Siberica. Irgi patinka, aš nedažnai, aš jį pamirštu naudot, bet faina, nes tada plaukai biškelį ilgiau lieka, kad nereikia jam plovimo, bet tas pats šveitimas yra ganėtinai agresyvus dalykas, tai patarčiau nepersistengti. Bet iš tikrųjų patiko. Ir kas man dar patiko, ko čia nerodžiu, kaukė iš Redken Heavy Cream yra tokia. Tai va čia klausia, tai kokia mėgstamiausia kaukė, irgi labai patiko. Jeigu ieškot pigiau, tada siūlyčiau iš garnyro tos bananų arba papajos kaukio, dar yra kitų, bet kitų nebandžiau. Nu, žodžiu, neturiu kažkokio labai didelio favorito, daugmaž po biškį visko panaudoju, dar nesu irgi, sakau, perėjus, kad ten grinai vieni natūralią pusę. Įmanoma ir tų grubių šveitiklių, grubių prausiklių išvengti, tikrai nereikia to SLS. Yra alternatyvių tų prausiančių medžiagų, pavyzdžiui, va tokiose natūraliose, tikrai jau to SLS-o nėra, tikrai galima išvengti, žiūrėkit, kad nebūtų. Parabenai, patys parabenai, mano nuomonė, yra per daug iškeltas didelis baubas, jų beveik net niekur ir nebededa, nes buvo toks baubas sudarytas, bet iš tikrųjų nėra kažkokių labai didelių įrodymų, kad jie yra blogai. Aš googlinau, žiūrėjau, tikrinau,
Nėra aiškaus atsakymo ir pagal mane tai yra per daug išpūstas burbulas, kad jie yra žiauriai blogai, nes žymiai blogiau yra, kai nėra konservanto arba konservantas yra grynas alkoholis, tai žymiai labiau sausina odą arba plaukus. Žodžiu, čia yra atskira tema, galbūt irgi padarysiu kokių video apie sudėtis, kažką tokio, nors esu jau daręs prieš daugiau nei metus, bet ar manęs nelabai kas žiūrėjo, tai ten tik tais, man atrodo, 1000 ar 2000 peržiūrų, paskrolinkit į galą, tikrai dariau video apie odos priežiūros klaidas ir šiek tiek kalbėjau apie sudėtis. Galbūt dar pasikeitė mano nuomonė nuo to laiko, tai padarysiu kažkada dar naujesnį video. Tai va, tokios priemonės, dabar pašnekam apie šviesinimą arba apskritai apie dažymą, nes klausėt irgi apie dažymą ir kaip išlaikyti kuo ilgiau spalvą. Jeigu dažu, tarkim, kažkokią spalvą, patariu kuo rečiau plauti, du kartai savaitę, kuo rečiau plauti, nes ta spalva tiesiog išsiplauna. Ir vasarą būtinai dengti plaukus su kažkuo. Kepurės, skarelė ir panašiai, nes saulė grinai tiesiogiai degina, blukina plaukus ir naikina tą spalvą. Šviesinimui kaip tik kaip ir saulė į naudą, nes jinai šviesina plaukus, bet aišku irgi nėra sveika ir nėra gerai, yra net ir priemonių va, su ultravioletiniais filtrais, aš nesu bandžius, bet galbūt vertėtų. Dabar apie blondininimą. Aš esu tamsi, mano šaknis tamsus, mano plaukai yra tamsi rudi, bet aš žinoma jo šviesinu. Nes pagal mane, man nelabai tinka ta mano natūrali spalva, nes mane sendina ir aš tokia bliški pasidarau ir be bruožų, tai aš šviesinu. Turėjau visas įmanomas spalvas ir namuose dažydavau, ir kirpykloje dažydavau, ir esu dar 100 kartų bleičinimą iš juodų į šviesius. Prasme, kas mane žino iš seniau arba matė mano senas fotkes, viskas, kas įmanoma. Dabar jau esu nusistovėjus daug metų prie šviesos spalvos ir porą metų esu nusistovėjus prie dažymo būdo, kuris mažiausiai kenkia plaukams pagal mane, bet tikrai taip. Aš dažau srogeliam šaknis. Tik pačias šaknis ir tik srogeliam ir retai. Labai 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 smulkiam srogeliam, žinoma, tai išina tik ir pykloj, čia nenaminis dalykas, bet aš esu sau pasakius, čia yra mano toks dalykas, nes mano stori plaukai ir panašiai, kad aš jau maždaug nuo 20 kažkelių metų nebedažau plaukų namuose. Čia buvo mano jaunystės, paauglystės tokia veikla, kai reikėdavo taupyti ir panašiai. Nes vienas dalykas tuose dažuose parduotuviniuose yra įdėtas peroksidas labai stiprus, kuris tinka visiems plaukam, kad nudažytų visus plaukus, visų pirkėjų plaukus. Yra tikrai per stiprios tos priemonės, žinokit. Kirpyklai parenka pagal tavo plaukus ir, pavyzdžiui, man naudoja 3% peroksidą, o kirpyklinio tuose parduotuviniuose būna žymiai stipresnis, net ir 9%. Ir tai yra nereikalinga, nes jeigu tavo plaukai tas lietuviškos pulkos pelės, kaip mano, pulkai rudos pelės, aš tokia biškai tamsesnė pelė. Tokia žiūrkė. O dieve, šitą iškirpsiu. Tai per stipru. Tai čia kaip iš žvirblių šaudyti iš patrankos pagal mane. Tai aš šito nedarau ir nerekomenduoju namuose šviesinti. Tamsint, okay, bet tamsinimu irgi naudoja peroksidą stiprų, kad ištrauktų tą buvusią spalvą. Žodžiu, jeigu manoma, dažykit kirpyklių, dažykit profesionaliai. Aš suprantu, kad paauglystai, pavyzdžiui, arba jaunystai, aš tikrai daug eksperimentuodavau ir būdavo dzin, plaukai, ne ranka, ne koja, jie tauks. Bet aš kažkaip nusprendžiu taip apie 23-24 metus, kad aš jau biškelį išaugau iš to namudinio dažymo ir mano mama šiaip labai gerai dažydavo. Labai labai gerai, net ir tos starus plaukus, bet paskui sako, eik tu žmogui kirpyklą, Jėzus Marija. Nepridara jau kažkaip. Tai žodžiu, tai dažau kirpykloje kas 3 mėnesius maždaug. Dabar aišku per tos karantinus gavos kas 3 mėnesius, anksčiau galbūt kas 2 mėnesius dažydavau. Tik šaknis ir labai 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 smulkiam srogeliam, nežinau ar čia matysis, bet nu, kas mane kasdien matot mano vlogas ir panašiai, tai tikrai žinot, kaip atrodo ir visą laiką kirpyklos aš filmuojuosi, tai žodžiu, man padažo tas rogeles, kartais pilna galva, kartais tik viršugalvį ir pataupom tuos vidinius plaukus, kuo rečiau to peroksido. Tai va, tai toks dažymo būdas tikrai padeda išlaikyti plaukus sveikus šviesinamus, nes kai dažys rogeliam nėra to tokio brūkšnio, kai atauga šaknis. Ta prasme, jos atauginėja būna tokie interpiukai ir pagal mane tai yra va tas būdas, kuris saugo plaukus, nes tu gali sau leisti retai dažyti ir atrodyti normaliai, dėl to, kad nėra brūkšnė, nėra kaip nupjauta, kaip aš sakau, nes nėra tiesiog užtepta ant visų šaknų. Tai čia yra tokia mano nuomonė. Aš visą laiką irgi leidžiu patonuoti savo plaukus, ar kokia rožinesnė, ar violetinesnė spalva, pilka spalva, aš labai nemėgsiu tos viščiukos spalvos, bet aš manau, pas mane jos ir nėra. Tai visą laiką yra tonuojami plaukai, kartais kaukę panaudoju, reikia su tais dalykais nepersistengti, nes būna, kad
nu, tikrai biški per daug jau ir pažaliuoja ir panašiai, tai reikia skiesti tada, jeigu jau stipri priemonė labai gerai tonuoja, tai praskiesti tiesiog su paprastu balzamu. Tai va, tai blondinėms toks dalykas, kad kuo rečiau, kiek įmanoma mažiau, srogeliam, galbūt prie veido daugiau srogelių, nes prie veido dažnai plaukai ir pakerpami, dažniau būna, kad atrodytum blondinę, bet kuo mažiau liesti tą visą, kaip pasakyt, kupetą plaukų. Tai va, čia irgi buvo klausimas, kaip aš išlaikau nesutrupėjusius plaukus šviesindama. Žinoma, tie galai trupa ir juos reikia kirpti, ir va, buvo klausimas, kiek dažnai kerpu, tai va, kas tos 3 mėnesius ir pakerpu. Jeigu norite atsiauginti plaukus ir, tarkim, nešviesinat, tai, manau, ir rečiau galima kirpti, nes aš kaip buvau atsiauginus tokius belekokius tamsius, aš kirpdau kas pusę metų, tik tai biškelį 2-3 cm ir labai gerai ataugo. Jeigu atsiaugint nori, nekirpti tiek dažnai. Bet vėlgi daug visokių nuomonių, kad va trupa tie galai tada iš apačios, vienos kirpėjos man sako taip, kitos sako čia nesąmonė, aš nežinau, galbūt tarp jūsų yra kirpėja ir pakomentuosit. Aš kirpu kas 3 mėnesius, maždaug po tiek, bet tai realiai ir nukerpia tą ilgį, kuris atauga. Norėčiau dar kokių 10 cm ilgesnių plaukų. Jo, tai tokie va pagrindiniai klausimai, pasižiūrim ar ko nepraleidau. Dar klausyti apie plaukų riebalavimą, kovoti ar susitaikyti. Aš manau, kad nereikia kažkokių labai ekstra sausinančių priemonių, nes taip pat kaip bus su oda, nes bus taip pat kaip su oda, kad tada taip išsisausina ta galvos oda, kaip ir veido oda, kad pradės dar daugiau riebalų gaminti. Aš manau, tada reikia naudoti priemonės normaliems plaukams, bet riebiems. Kažkokių agresyvių, ypač tų papigiai, nepatarčiau iš tikrųjų, dėl to, kad negauti atvirkštinės reakcijos. Ir jo, tas kovojimas, nieko kažko labai nepadarysi, neplaut per dažnai, darytis rišamas šukuosenas ir, manau, tada kažkaip bus įmanoma gyventi, nes man yra grinai ta pati problema. Kaip užsiauginti ilgus plaukus, paskatinti jų augimą, o šiaip esi mano dyva tik pirmin gražuolė. Nu, ačiū labai. Paskatinti, nelabai iš tikrųjų paskatinsi, nes jie auga savo greičiu. Gera mityba, streso nebuvimas, vanduo, tiesiog sveika gyvensena, galbūt kažkiek gali įtakos daryti, bet šiaip yra genetiškai apspręsta, nieko nepadarysi, tiesiog bandyti saugoti, kiek įmanoma, tuos jau turimus plaukus, kaip jau sakiau, ten karštis, ko mažiau dažyti, geriausia šis nedažyti, bet, nu, žinot. Kai būna priežiūra ir tas plaukas galbūt ilgiau gyvens, bet jeigu yra jo genetinis apspręstas ilgis, kažko labai daug nepadarysi. Ar esu turėjus priaugintus plaukus? Ne, man tikrai to nereikia, nes aš turėjau kaip tik, kai dar būdavo nešviesinti ir dabar čia yra dar nutrupėję, tai būdavo problema, kad per storį plaukai, nes aš pasidarau kuodą ir man yra kaip vaiko galva tas antras kuodas ir aš prašydavau, kad man iškarpytų, bet sakė, aš kažkaip jau planavau ten šviesinti, sakė, tu šviesinsi, tai ir ištrupės. Mano beje labai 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 vėlėsi plaukai, būtent dėl to šviesinimo, aš nešukuoju šlapių, šukuoju tik tai, kai būna išdžiūvę, bet vėlimas jis yra žiaurus, iš tikrųjų turiu daug vargo ir su pirštais aš juos skirstau, bet kai iššukuoju, tada aš švelnus tą tampą ir kirpėjo sako, žiauriai keisti plaukai, bet net ir su nedažytis tas pats buvo. Ar kada nors slinko plaukai, ar vartojate maisto papildus spec plaukam? Kažkaip labai daug nėra slinkę, nors vaikystėje po antibiotikų kurso leidžiamų labai slinko, tai kažkaip pakirpom ir tada praėjo sutapimas tikriausiai, nes tas kirpimas, čia yra negyvas plaukas, tikrai neturi įtakos, aš netikiu tais, kad va, pakirpi ir nebeslinka, nes čia yra vienas dalykas, čia dar yra gyvas plaukas, o čia yra negyvas ataugas, kaip ir nagai. Tai yra kažkiek gal slinkę va, po vaistų, po antibiotikų, bet šiaip iš esmės nėra didelės problemos, tik tiek, kad sakau, atrodo, kad slinka, kai turi ilgus plaukus. Dėl papildų aš nevartoju, bet šiaip yra žmonės naudoja, pavyzdžiui, biotiną ar šiaip vitaminus, turi gerų tokių patirčių, tai galima pabandyti, bet niekas nenustelbia geros mitybos. Patikėkit man, jeigu jau mes atsisakytumėm daug visokių nesąmonių, kurias valgom, būtų žymiai geriau. Stengti saugot, kiek įmanoma. Pinti plaukus, pavyzdžiui, sveikiausia yra plaukams juos laikyti supintus, kad nesitrintų visur. Aš mėgau visą laiką supintais arba į koduką. Nežinau, viską man atrodo papasakau, ką turėjau papasakoti. Ir jeigu turit kokių klausimų, būtinai rašykite komentarus, atsakysiu tikrai. Ir jeigu turit kažkokią kitą temą, apie kurią norėtumėt, kad pakalbėčiau, tai irgi rašykit. Kažką va, ar su grožiu, ar su sveikata susijusiu, tai ačiū labai, kas žiūrėt ir susitiksim kituose video.
Suprenumeruokit, nes keliu vlogus iš kasdienio gyvenimo ir bus daugiau tokio tipo video, kur atsisėdu ir pašneku. Tai ačiū ir iki.